Labas rytas, saulytė šviečia. Realiai, naktį šiek tiek lijo girdėjom, šiek tiek šiandien vėliau išsijudinom, daugiau pamiegojom, bet kažkaip gal ir gerai, kad anksti nevarėm, nes dar būtų lyja, nes valandą prieš dar lyjo. Tai jo dabar jau saulytė, tai pasižiūrėjom orą šiandien, kaip ir viskas bus gerai, bet šiandien mes dabar varom tiesiai į gamtos muziejų, tenai praleisim nemažai laiko. Ir tada varysim į tą kitą rajoną dar, kur vakar jau nebespėjom. Kur tokių daug gražių spalvotų namelių yra, tai matysim. O daugiau tai turbūt nuspręsim ekspromtu ir viskas. Realiai rytoj jau atgal, tai reikia pasidaryti dar šiandien čekiną ir viskas. Žodžiu, varėm su Karalūku į gamtos muziejų, bet atvarėm į tą kitą rajoną, nes net ten nuvarė metro, tai netaip susižiūrėjom. Kol kas susidarėm su Karoliu įspūdį, kad Notting Hill'as šitas rajonas yra tokių labiau gal prabangos rajonas. Ir mašinas čia jau biškelį kitos. Nu ir žmonės kiti, daugiau gal net patys anglai. Nu vat, geras ir žiūrėkit, kokie spalvoti namukai. Visas rajonas yra spalvotas, iš tikrųjų žiauriai. Geras, niekada dar nemačiau tokio spalvoto rajono. O čia jų centrinė aikštė. Sliau gatvė, tai irgi veiksmas vyksta. Jau aišku, ruošiasi Londonas kalėdoms, visur jau papuošimai. Čia gali ko tik nori rasti, iš tikrųjų tokių skirtingų dalykų dar nesumačius gyvenime vienoje vietoj. Iš visų rajonų, kuriuose buvom kol kas Notting Hill'as mums labiausiai, galbūt artimiausia aplinka, nežinau, bet tikrai verta aplankyti, manau, ir Camden Town'ą, ir Notting Hill'ą, ir Chinatown'ą, bet tarpusavį rajonai labai skiriasi, eina savo, aišku, visur akcentas tas pats, yra tas lankytinas objektas, ir yra ta pagrindinė gatvė, kur daug suvenyrų, visokių kitų dalykų, kur tu gali nusipirkti, restoranai irgi, pilna jų. Tai principas pagrindė tas pas visur, bet, nu jo, pamatyti tikrai verta šitus. Atvarėm į chicken restoraną prieš gamtos muziejų, tai dabar valgysim žiauriai skaniai atrodo. Jau muziejus prieš akis, eisim į vidų, pafilmuosiu su kamerą, kiek galėsiu, turėtų būti įdomu. Nu ir kol kas blogas labai naujienas, kol kas mes negalėsim ten įeiti. Žodžiu, šiandien dabar buvo taip, kad tie, kas turi iš ankstinį bookingą, rezervaciją, galėjo jau eiti, o tie, kas neturi, turi sėdėti prie telefono ir ją atlikti. Ir įdomiausia tai, kas tai nestrygo, visa kita, ir dabar gal kokias 20 minučių bandėm su Karoliu tiesiog scrollint, ir man pavyko, jau norėjom eiti prisijungti prie Wi-Fi'aus, nes dabar iš savo interneto viską darėm ir toliau scrollint, nes dirbo muziejus iki 6, dabar yra antra ir gavosi išsibūkinti žiauriai gerai, nes čia va visi, jeigu pasižiūrėsit, tą ir daro. Ir čia šalia mūsų ant saliuko buvo viena parelė ir sako, mum pavyko, bet jie išėjo kažkodėl, tai nežinau, mes 4 valandai pavyko užsibūkinti, tai nežinau, ar dabar praeisim ar ne, bet eiti savo daug streso buvo, nes čia vienas tikrai įspūdingesnių ir mas dalykų padaryti Londone, o taip va, prasimėčiau, neturėjau už ankstinės rezervacijos, bet viskas gerai. Nu ką, praėjo, einam.
žodžiu, žmonių labai daug. Tai pasiemu kamerą ir viską pafilmuosiu dabar. Baigiam šitą savo ekskursiją gamtos istorijos muziejuje. Dabar dar turim 1,5 valandos iki užsidarymo mokslo muziejuje. Nu va, lyja. Subjūro oras, bet čia mums paeikti ten minutę iki kito kampo. Tai, žodžiu, dar gal spėsim tenai be jokių rezervacijų ir nieko pamatyti. Nu ir viskas realiai turbūt įdėsim namo, nes rytoj anksti keltis. Ir skrydis laukia. Praėjom iš šitą muziejų. Bus, manau, įdomu. Čia tokių mašinų, dviračių, motociklų. Pažiūrėsim.
Nu viskas, apie muziejų spėjom ir šitą visą jau išvarinė žmonės. Judom atgal, dar žinom į pardę, nusiperkam šiek tiek lauktuvių ir viskas grįžtam. Rytoj anksti skrydis, einam į lėktuvą, tikimės nepramegot ir viskas, kelioną kaip ir galima sakyti, jau į pabaigą. Einat iš šiaip, wow, žiauriai patiko Londonas, tikrai rekomenduočiau kiekvienam, bet vieną kartą gyvenime tikrai privalot atvažiuoti, privalot ir į muziejų nuėt, negalvokit, kad čia nuobodu, nes čia tikrai nėra nuobodu, tai labai įdomu. Čia netoks muziejus Londone apskritai, dauguma muziejų yra nemokami, keli man atrodo įdomesni mokami, šį kartą mes į ten nespėjom nuėti kitus mokamus, kitam kartai pasilikom. Tai va, buvo tikrai labai smagu, informatyvu ir manau ir tikiuosi, kad jums patiks visas video, kurį grįšiu ir sumontuosiu. Nu va, pavalgėm ką tik Nandos, tikrai skanu buvo, dabar varam jau namo. Nu, 5 valandos 15 minučių, mes atsisveikinam su šitų mažų kambariukų, varam į metro. Kol laukiam dabar autobuso jau, kur mus veši oro uostai iš Beigerio gatvės. Tai šitoji gatvė yra Sherlocko Holmeso kaip ir muziejus. Ir čia nuo stotelės tik 150 metrų, tai dar bėgu pasižiūrėti, dar už 10 minučių turėtų būti autikas. Tai spėsiu, manau, labai norėjau pamatyti gyvai. Tik aš jau nebuvo progų iki šiandien. Va, muziejus. 221B. Bet reikia irgi iš anksto nusipirkti bilietus, kiek žinau. Ir panašiai. Geras. Jis vėdėjau. Nu va, ir mes vėl čionai. Buvo spėjom į autobusą, neįsivizduojat, kas buvo. Ta prasme, laukiam vienoj statelį ir pasirodo ten šitas National Express nevažiuoja. Ir ten ta Baker Street ir yra. Baker Street, bet šitas autobuso statelė buvo ne šitoj gatvėj Baker Street. Tai reikėjo bėti lygiai grečiai į kitą gatvę. Paskutinę sekundę susižiūrėjom ir buvo minutės klausimas ir spėsim. Tai wow. Ir dabar liko kem minučių iš vis iki galo, ta prasme, iki boardingo uždarimo. Tai bandom spėti. Šį kartą buvo tikrai stresa. Nes turbūt pirmą kartą taip vėlai atvarėme į airportą ir atsisavo vieną autobusą, būtume pražiopinę 1.5 minutės ir nežinau, kas būtų buvę, arba ant takso būtume pakloję žiauriai daug pinigų, arba nežinau, kitą skrydį reiktų būti. Dar pasiėmėm Starbucks'e savo mėgstamą frappuccino. Ir dabar, nu kokie vartai? 11. 11 vartus einam, skrindam ir viskas. Lipam, spėjom, viskas good. Jam pro galą, šį kartą priekį prie lango, jisai gale prie lango. Nu ir Lietuva, tai ką, manau, šitoj vietoj pabaigsim. Tai ačiū, kad esat su manim, kas dar neprenumeravot, prenumeruokit. Žiauriai, ačiū, bye!